Kodėl iš investavimo mes šiais laikais turim uždirbti mažiausiai 8%? Esat girdėję apie infliaciją, taip? Infliacija yra šeimų, aš turiu minių vidutinį, jeigu vedat biudžetą, yra apie 5%. Tai vat 8% investicinė grąža ir 5% infliacija yra lygu nuliui. Taip? O labai daug žmonių laiko, daug dievę, kad jie laiko bent tuose terminuotose indėliuose už 3-4%, investuoja į, pavyzdžiui, gyvybės draudimus, irgi ten panašiai graža, geriausiu atveju gali būti apie 3-4%. Baisiausia yra, kad žmonės turi nekilnojamą turtą, kurį nuomoja. Ir iš jo gauna tik tai ten 3-4, geriausiu atveju ten 6%, taip? Nu kaip pavyzdys, pavyzdžiui, 100 tūkstančių eurų butas, taip? O jis jums tiek kainavo suremontuoti, baldus sustatyti ir jūs jį išnomavot, pavyzdžiui, už 400 eurų. Nu tai jau grubiai skaičiuokim, kad per metus gausit beveik 5000 eurų. Ir tai sudaro tik 6%. O kur dar nuo tų 5000 eurų, kuriuos jūs gaunat, reikia susimokėti valstybei mokesčius? Jeigu nemokat mokesčių, tai vis tiek reikia susimokėti ten, kur nuomininkai gyvena, už elektroniką, taip, tai vis tiek galbūt yra ten televizorius, yra skalbimo mašina, indaplovė, juos irgi reikia keisti ten kas 5 ar kas 7 metus, paskui reikia kas 10-15 metų suremontuoti šitą butą, taip, tai reiškia tai, ką jūs gaunat už nekilnojamo turto nuomą, dar nereiškia, kad tai yra jūsų pinigai, nes labai daug žmonių nustempa po 10 metų nuomos, kad sako, nesuprantu, remontas kainuos 20 tūkstančių, o aš iš nuomos tik tai ten, pavyzdžiui, gavau tik tai kokius 30 tūkstančių, taip? Tai reiškia, žmogus per 10 metų nelabai kiek ir uždirbo, taip? Bet jis labai dažnai pastebi tik po 10 metų, taip? Ir tada užduoda klausimą, ar verta tada nuomotą nekilnojamą turtą. Tai vat mes kitą savaitę, tai yra 19 dieną, 19 valandą, pakviečiau ekspertus, kur mes, pavyzdžiui, ir patys investuojame nekilnojamą turtą ir kiti ekspertai kitur investuoja, bet jie pasidalins, kur jie investuoja ir gauna ne 5, ne 6%, o gauna nuo 15%. Taip? Ir vat šiandien žmonės, kurie turi senus butus, kuriems jau 40 ar 50 metų, taip? O jie laiko dar savo vaikams, vaikams gal kokie 3 ar ten 5 metai, tai įsivaizduokit tas butas, kiek vėl bus metų. Tai šitoj vietoj, kam jūs laiko tą seną butą? Jūs turbūt su tuo savo pirmu automobiliu, juk nesivažinėjat, jūs jį pakeitėt, nes jisai jau jo nebeapsimokėjo laikyti, nes jo remontas labiau brangiau kainavo negu pats automobilis. Bet vieną dieną gali taip įvykti ir su nekilnojamu turtu, kad jis bus tiesiog nudėvėtas ir jo niekas galbūt nenorės nei pirkti, nei nuomuoti. Dėl to reikia laiku galbūt tą seną butą parduoti, galbūt jį reikia pakeisti naują butą, taip galbūt mažiau kvadratų tas butas bus, ne 2 kambario, 1, bet jis jau bus naujesnis. O gal tikrai parduoti kartais butą, gauti tą 100 tūkstančių ir investuoti kažkur tais, kur galit gauti 15%. Tai ar 5 tūkstančiai ar 15, jaučiat skirtumą. Tai va dėl to kviečiu į tą webinarą, kuris yra nemokamai, dėka mūsų asociacijos narių, narystės mokesčių, jie jums dovanoja tokius webinarus, kad jūs irgi finansiškai būtumėte išprusę, tikrai galite užduoti klausimus ekspertams, kurie tikrai yra ekonomistai, finansininkai, dirbę banke ir patys netgi įkūrė, vat irgi bus Maksimas P2P platformos, ką jau girdėjo, taip kalbėsim ir apie tai, tai yra, galbūt netgi skirtumas kalbėsim, turėti nekilnojamą turtą ar geriau kažkur tais investuoti, tai yra skolinti galbūt tos pinigus ir gauti, tai yra nusipirkti dalį tik tai to turto, nekilnojamo turto, ir jos paskolinti pinigus už 15%, taip? Tai vat apie tokius dalykus mes ir pakalbėsim. Tai kviečiu, mielai, į mūsų organizuojamą renginį, tikrai registruokitės, kas negalėsit tą dieną dalyvauti, galėsit įsigyti vaizdo įrašą, užeikite į www.fikva.lt, webinaras 2024, 11, 19, ir ten rasit anketą, užpildysit ir mes jums atsiųsim prisijungimus. Tai ačiū labai, kad išklausėt, lauksiu jūsų mūsų webinare. Iki.